Šventai, garbėzui Kristui, mėly karmelitų kanalo prenumeratoriai svečiai, kviečiame visus melstis valandų liturgijos rytmetinę maldą, kuri vyks ketvirtadienį vasario 25 dieną. Viešpatie, atverk mano lūpas. Ir aš tave šlovėsiu. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus. Už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Ateikite džiaugsmingai viešpačių gėdokim, šaukime iš džiaugsmo mūsų išganimo uolai. Dėkodami eikime į jo artumą, džiaugsmingai traukime šlovinimo giesmės. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusių. Juk viešpats didis Dievas, galingas karalius, visus dievus jisai valdo. Jo rankoje visa žemės gelmės ir kalnų viršūnės jam priklauso. Jo yra jūra, jisai ją sukūrė ir sausuma padaryta jo rankom. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Ateikite jo pagarbinti ir pulkime kniupsti. Klaupkime prieš viešpatį mūsų kūrėją. Juk jis mūsų dievas, mes tauta, kurią jisai gano, kaimenė, kurią jisai veda. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. O kad išgirstume šiandien, ką jis jums byloja, nebūkite kitai širdžiai, kaip prie meribos, kaip dykumoje masos dieną, gundė mane ten jūsų senoliai, jie mane bandė, nors buvo matę mano darbus. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytų ir kentėjusio. Per 40 metų atgrasitoji karta man buvo, tariau. Tai žmonės, kurių širdis paklydo, mano keliu jie negerbė, todėl aš už jį prisiekiau, jie neižengsi mano atilsio šalį. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytojo ir kentėjusio, garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje dabar ir visados ir per amžius, amen. Ateikite pagarbinti viešpaties Kristaus, už mus gundytojo ir kentėjusio. Teisybės saulė, Kristau jau. Sklaidyk į sielos sutemas, šviesa dorybėte sugrįž, nes žemė diena gražinė. Laimingą laiką dovanok, širdim suteikia atgailą, tai jas maldai panirusias, gerumas tavo perkeičia. Padėk atgailaujantiems iškęs visus nepriteklius, nes tavo didžios dovanos kaltybių naštą lengvina. Diena tavo ištirti, atgyja visą tavyje, ir mes šią dieną džiaugimės, malonint grįždami per ją. Trejybė gailestingoje pasaulis visą šlovina. Malonėje atnaujinti, jei naują giesmę gėdame. Amen. Pabuskite lyra ir arfa, aš pažadinsiu aušrą. Pabuskite lyra ir arfa, aš pažadinsiu aušrą. Pasigailėk manęs, Dieve, pasigailėk, pas tave prieglobšį ieškau. Tavo sparnų unksmėje skubu pasislėpti, kol praūš tos šėlstančios audros. Šaukiuosi aukščiausiojo Dievo, Dievo, kuris mane neapleidžia. Iš dangaus te atsiunčia pagalbą ir tai išgelbsti trempiančius. Mane te sugėdina, te atsiunčia Dievas gerumą ir ištikimybę. Kniupščias, guliu, tarp priešų lik ryjančių liūtų, jų dantis, jėtis ir strėlės, o jų liežiuviai aštrūs kalavijai. Dieve, už tai danguje parodyk savo didybę, o žemė visoj savo šlovę. Jie pinklis mano kojoms paspendė, geisdami mane pagauti. Man iškasė duobę, bet patys jo nerkrito. Mano širdis ištikima, o Dieve, mano širdis atsidavus, tave pašlovinsiu giesmę. Pabusk mano sielą, pabuskite lyrą ir arfą, aš pažadinsiu aušrą. Tavo viešpatie tautose dėkosiu, gėdosiu tavo šlovinimo giesmę tarp pagonių. Juk dydis, kaip dangus tavo gerumas, o ištikimybė debesis siekia. Dieve, už tai danguje parodyk savo didybę, o žemė visoj savo šlovę. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius, amen. Pabuskite lyrą ir arfą, aš pažadinsiu aušrą. Manoji tauta sako viešpats. Sotinsis mano gerybėm. Manoji tauta, sako viešpats, sotinsis mano gerybėm. Klausykite tautos viešpatės žodžio,
Skelbkite jį tolimuosios pajūriuose. Sakykite, tas, kuris išblaškė Izraelį, surinks ir ganys jį kaip kerdžius savo kaimenę. Taip, nes Viešpats išgelbėjo Izraelį, atpirko jį iš galingesnės rankos. Jie ateis ir džiugaus ant Ziono kalno, suplauks prie Viešpaties gerybių. Grūdų jauno vyno ir šviežio aliejaus, avių ir jaučių jauniklių. Patys jie bus kaip gerai laistomas sodas, visko turės, ko jiems reikia. Linksmai šoks tada merginos draugė su senoliais ir jaunikaičiais. Nes jų gedulą džiaugsmu aš pakeisiu, džiuginsiu juos ir kentinčių ilguosiu. Kunigus valgydinsiu atnašų dalimi geriausia, o manoji tauta sotinsis mano gerybėm. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kai buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Mano tauta, sako Viešpats, sotinsis mano gerybėm. Viešpats tikrai yra dydis, šlovinti jį dera mieste mūsų Dievo. Viešpats tikrai yra dydis, šlovinti jį dera mieste mūsų Dievo. Viešpats tikrai yra dydis, šlovinti jį dera mieste mūsų Dievo. Jo šventasis kalnas, gražus ir aukštas, visos žemės džiaugsmas. Ziono kalnas, Zafono viršūnė, didžiojo karaliaus miestas. Jo rūmose Dievas gyvena, jis mūsų tvirtovė. Jisai sutelkė jėgas karaliai ir atžygiavo pulti iš vieno. Vos tik jį pamatė apstulbo, klaiko apimti, jie metėsi bėgti. Ten jo šiurpas pagavo, tarsi gimdančios moters skausmas. Lyg Taršišo laivai būtų buvę, skandinami ryčio vėtrų. Kai buvom girdėję, tai ir išvydom. Mieste galybių Viešpaties mūsų Dievo. Mieste, kurį Dievas apsaugojo amžiams. Dieve, mes garbiname tavo ištikimąją meilę, tavo šventykloje. Tavo garsas, o Dieve, išlovė tavo į žemės pakraščius siekia. Tavo dešinė laiko teisumą. Tesilinksminas Ziono kalnas, tai džiugojo Judo miestai, nes tavo teismas teisingas. Apeik aplinkų Zioną ratą apsukė, suskaičiok jo bokštus. Į jo pylimus akį atkreipki, pereiki per visas jo tvirtovės. Kad galėtum pasakyti būsimai kartai, šis Dievas mūsų Dievas per amžių amžius. Jis amžinai bus mūsų valdovas. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui šventai dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius amen. Viešpats tikrai yra didis, šlovinti jį dera mieste mūsų Dievo. Viešpatį esame tavo paveldos ir tavo tauta. Te būna atviras tavo akis prašymui tavo tarno ir prašymui tavo tautos Izraelio. Išklausyk mus, kada tik tave šauksimės, juk tu išskyrei mus iš visų žemės tautų. Būti tavo pamildu. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Ir kalbų apgaulingų. Nuo medžiotojo kilpos. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir šventai dvasiai. Jis mane išgelbės nuo medžiotojo kilpos. Jei jūs, būdami nelabi, mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, jo labiau jūsų dangiškasis tėvas duos gerą tiems, kurie jį prašo. Jei jūs būdami nelabai mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų dangiškasis tėvas duos gerą tiems, kurie jį prašo. Šlovė Viešpačiui Izraelio Dievui, kad aplankė savo tautą ir atnešė jai išvadavimą. Jis pažadino gelbėdamus galingą savo tarno Davido namuose. Kaip nuo senų senovės buvo skelbęs savo šventųjų pranašų lūpomis. Jog mūsų išgelbės nuo priešų ir iš rankos tų, kurie mūsų nekenčia. Tu jis rodo mūsų protėviams gailestingumą ir atsimena savo šventąją sandorą. Priesaika duota mūsų tėvui Abraomui, jog leis mums išvaduoti mums iš priešų rankos, be baimės jam tarnauti. Šventumu ir teisumu jo akivaizdoje per visą savo gyvenimą. O tu vaikeli bus įvadinamas aukščiausiai pranašu, nes eisi pirmą Viešpaties jam kelią nutiesti. Tu mokysi jo žmonės pažinti išganimą, iš nuodėmio atleidimo. Dėl širdingiausio mūsų Dievo gailestingumo mūsų aplankė šviesa iš aukštybių.
kad apšviestų tūnančius tamsoje ir mirties unksmėje, kad mūsų žingsnius pakreiptų ramybės kelią. Garbė Dievui, Tėvui ir Sūnui, Šventajai Dvasiai. Kaip buvo pradžioje, dabar visados ir per amžius. Amen. Jei jūs, būdami nelabi, mokate savo vaikams duoti gerų daiktų, juo labiau jūsų dangiškasis tėvas duos gerą tiems, kurie jį prašo. Viešpat Kristus atėjo pas mus kaip pasaulio šviesa, kad nebevaikščiotume tamsybėse, bet turėtume gyvenimo šviesą. Šlovinkime jį ir prašykime jo. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Maloningasis Dieve, padėk mums šiandien vis labiau tavimi sekti, kad mes Adome nusidėję prisikeltume Kristuje. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Savo žodžio apšviesk mūsų gyvenimo kelią, kad laikydamėsi tiesos ir ją vykdydami, vis labiau mylėtume tave ir savo artimą. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Mokyk mūsų darbuotis visų gerovai, kad žmonija aiškiau išvystų bažnyčios skleidžiamą šviesą. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Paliesk mūsų širdis, kad vis labiau ieškotume tavo draugystės ir atleisk visą, kuo nusikaltame tavo išminčiai ir gerumui. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius. Trumpai tyla išsakykime savo asmeninius prašymus ir maldavimus Dievui. Tavo žodis ten nušviečia mūsų žingsnius, Tėve mūsų, kuris esi danguje. Teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje. Kasdienis mūsų duonas duok mums šiandien ir atleisk mums mūsų kaltes, kaip ir mes atleidžiame savo kaltininkam. Ir neleisk mūsų gundyti, bet gelbėk mūsų nuo pikto. Amen. Suteik visą galią Dievo malonę visada teisingai mąstyti ir elgtis, kad gyventume pagal tavo valią, nes be tavęs negalėtume būti. Prašom ir mūsų viešpatį Jėzų Kristų tavo Sūnų, kuri būdama Dievas tavimi ir šventąja dvasia, gyveni viešpatavai per amžius. Viešpats mumis ir palaiminate, saugo nuo visokio blogio ir ten vadai amžinai gyvenimą. Amen. Dėkojame visą mūsų iš bendrą maldą ir buvimą kartu.